Kėdainiuose Daukšių aerodrome vykusiuose driftingo varžybose automobilis įvažiavo į žmonių minę. Sužeisti 8 žmonės, pirminiais duomenimis visi jie pilnamečiai vilniečiai. Nelaimė įvyko, kai 18 numeriu pažymėto automobilio Nissan 180 vairuotojas baigė trasą ir važiuodamas atgal į stovėjimo vietą nesuvaldė automobilio. Čempionato organizatorius Tomas Gruzdys sako, kad vairuotojas greičiausiai nepasirinko saugaus greičio ir rėžėsi į šalia trasos stovinčią žmonių minę. Čia dalyviai.